Stambulo Anadolu Efes. Iš paskutinės vietos užpernai į Eurolygos finalą. Tokį sunkiai suvokiamą šuolį Europos elito vos per vieną sezoną atliko Turkijos klubas. Reguliariajame sezone užėmė trečiąją vietą, o namie pralaimėjo vos tris kartus, iš kurių kartą Žalgiriui. Turkai pliofose susitvarkė su Barcelona ir po 19 metų pertraukos žengė į finalo ketvertą, kuriame vedinis Šeino Larkino žengė į finalą, bet jame nusileido Maskvos CSKA. Taip pat po 3 metų pertraukos laimėtas ir Turkijos čempionatas. Turkai šią vasarą nebuvo patys aktyviausi žaidėjų turguje. Išsaugojo komandos lyderius ir Broką Motumą pakeitė Aleku Petersu, savo gretas dar sustiprino solidžiu Eurolygos veteranu Chrisu Singletonu. Tai, ką Šeinas Larkinas išdarinėjo play-offų ir finalo ketverto metu, nežavėti tiesiog negali. Vidutiniškai 22 taškus lemiamuose 7 mačiuose rinkęs siautulys tapo neabejotinų komandos lyderių ir svarbiausių pergalių kalvių. Žalgirį atsiskleidęs, bet Anadolu Efes žibėti pradėjęs Vasė labai greitai tapo elitiniu Eurolygos žaidėju. Puikus rešiukas ir genialus vadovavimas komandai jam garantavo naują ir labai solidų kontraktą. Pernai sezone naudingiausiai žaidęs ir pagal kovotus kamuolius komandoje pirmavęs prancūzas Adrianas Mormanas greičiausiai iki gruodžio nežais, tačiau tai jo svarbos komandai nesumažina. Iki sugrįžimo jį pavaduoti bandys Chrisas Singletonas. Lieka neaišku, ar Anadolu Efes įspūdingas pernai metų pasirodymas buvo vienkartinė sėkmė, ar visgi ženklas, jog tai nauja elitinė ekipa. Labai daug pastatyta ant Šeino Larkino žaidimo. Jeigu šis žvėris žais bent jau panašiai kaip sezono gale, varžovų laukia labai daug nemalonumų. Labiau į teatro personažą nei į krepšinio trenerį panašus Serginas Atamanas iki šiol turėjo labai abejotino trenerio etiketę, o legendos apie RKL lygio varžovų analizę sklando iki šiol. Dilema, ar pernai nuostabų sezoną turėjęs turkas taip patobulėjo ir tapo puikiu treneriu, ar tiesiog netrukdė žaidėjams žaisti. Stambulo Anadolu Efes komandai prognozuojama 5-6 vieta. Tai nereiškia, kad turkai susilpnėjo, tiesiog jų konkurentai tapo galingesni ir pernai metų žaidimo gali būti per mažai norint išlikti tarp 4 stipriausių. Taip pat bus kiek pasikeitęs varžovų požiūris į šią ekipą. Kad turkai laimės Eurolygą duodamas 8 koeficientas, o už tai, kad Shane Larkin taps sezono MVP 15. Valencijos basket. Eurocupo monstrai pernai vėl kėlė taurę ir tai buvo jau ketvirtasis jų titulas. Tituločiausia Eurocup komanda Ispanijos kaip 2017-aisiais neužkariavo ir nusileido Real, bet tai šių netėmė laimėtos galimybės bent metus vėl pasistažuoti aukščiausiame Europos krepšinio lygyje. Paleidę savo lyderius Tomasus, Willą ir Metą, Valencija pagalbos šiemet nusprendė paprašyti ex-žaliai balto Broko Motumo, kuris Anadolu Efes daug minučių išsikovoti nesugebėjo. Pasikvestas vienas partizan lyderių Vanija Marinkovičius bei dar keletas ne pirmo ryškumo žaidėjų. Valencija klubo ir kone viso Eurocupo simboliu tapęs juodkalnietis Bojanas Dublevičius ir toliau žada patikimai ginti savo ir pulti svetimas baudos aikšteles. Belgas Samas Van Rossumas kaip įprastai bus atsakingas už sklandžią ir efektyvią kamuolio logistiką, o Brokas Motumas turėtų sėkmingai reabilituotis po pilkokų sezonų Turkijoje. Valencija galima pavadinti per stiprią Eurocupui, bet per silpną Eurolygai. Ar šį sezoną ekipa gali paneigti šį mitą ir pasirodyti solidžiai? Valencijos basket klubas visada garsėjo kaip komandinio žaidimo šalininkai, tačiau dabartinėje Eurolygoje daugelis komandų turi vieną ar kelis individualiai stipresnius žaidėjus, galinčius vesti į pergalę. Galbūt tuo žaidėju gali būti potencialo akivaizdžiai turintis, bet iki galo atsiskleisti Anadolu Efes klube negalėjęs Australas Motumas. Galbūt. Valencijos basket komandai prognozuojama 13-14 vieta. Ekipa susižaidusi žaidžia protingą komandinį krepšinį, bet ar tai yra pakankama, kad būtų galima kovoti dėl vietos 8 ar bent 10? Vargu. Kad Valencija pateks į top 8, duodamas 7 koeficientas, o kad užims paskutinėje vietą 13. Daugiau Eurolygos statymų sibet.lt.